lieka su Gebenu, susikeitė ginamaisiai šeimininkai ir Ignas Vaitkus išnaudojo savo vikrumo savybės. Vaitkus pranerė pro šikšnių. Ignas Vaitkus. Gebenas. Karo Vaitčioko kamuolys, tačiau išmuštas jam iš rankų. Vaitkus. Driblingo iš vidutinio nuotolio nuo lentos pataiko Ignas Vaitkus. Vaitkus išsivaro kamuolį. Vėlas. Galėjo atiduoti kamuolį Beniušiui. Pats nutarė atakuoti amerikietis. Netiksliai Vaitkus. Krašte prieš jį Hamiltonas. Sterilui ir 3 taškai. Kartelio Terilas. Vaitkus ryštasi tolimą metimui ir 3 taškai. Ignas Vaitkus šiandien su kamuoliu šiauliečiai. Ignas Vaitkus. Rodo, kokį reikia atlikti derinį. Bet jį nutraukė, bandė virštis prieš Zacharovą, suklupo rusas, atrodo susižeidė. Ne, tęsė kovą, negali visa jėga rungtyniauti toliau Zacharovas ir 3 taškis. Ignas Vaitkus. Kontrolinių rungtynių metu šonkulis lūžo aukštą ūgiui. Vaitkus, 4 sekundės, reikia galvoti apie metimą, jis yra ir laiku paskutinę sekundę. Ignas Vaitkus, tai yra žino kamuolį į žaidimą. Ignas Vaitkus, ar čia krepšio nebijo, net Emanuelio Mapo. Jeigu kiti žaidėjai prisibijo šio aukšto ūgio, tai... Ignas Vaitkus iki galo 2 taškai su pražanga. Šiauliams. Atkartau, su kamuoliu užsivaidė šiauliečiai. Ignas Vaitkus desperatiškas jo metimas, tiksla pasiekė.